Prisidedate prie mūsų parodų rengimo, mes nesijaučiame šituose kultūros brūzgynuose 21 amžiaus, šalia verslo, šalia politikos, mes nesijaučiame esantys vieni. Dėkojame Jums, kad atėjote į vieną iš kiliausių Lietuvos menininkų Žilvino Kempino parodos atidarymą. Žilvinas Kempinas tai menininkas, kurio
kurio kūrinius pamatęs pasaulio pilietis kur nors Reikjavike, San Paulė, Berlyne, New York'e, Rygoj, Varšuvoj ar Latvijoj, jis ne tik prisimena Lietuvą, bet ir atvažiuoja į Lietuvą. Taip kaip šį vakarą atvažiavo iš Latvijos Best Magazine in Latvia Art Territory. Our collectors and friends from Latvia, Lina Maris. Contemporary Centrum Rygas, Contemporary Centrum King. We are very proud you are here and we are very proud and happy. Apie Žilviną Kempiną yra parašyta daug. Žilvino Kempino katalogų išleista. Vien spaudoj perskaityti tekstus, pavadinimus, būtų labai sudėtinga. Todėl prisiminkime tik taip pat nacionalinės premijos laureato, kaip Žilvinas Kempinas Alfonso Andriuškevičiaus, legendinio menotyros daktaro ir poeto žodžius, kurie buvo spausdinti 9 metais išleistame katalogu, kur Žilvinas Kempinas buvo vartų pristatytas Venecijos bienalėje. Tai labai paprasti žodžiai. Alfonsas Andriuškevičius Žilvinui Kempinui. Girdėjau, kaip ūkčioje fleita, bet niekaip suprasti negalėjau. Kas klausosi jos? Tai aš ar ne aš? Nebuvo ko įsitvert, kad esas pasijustum, kad patvirtintum savo buvimą. Aplinkui plytėjo, mainydama jokį, tik kartais, tik vietom, sušvytinti kartais pavidalo savo. Jokios tikrovės, no shape, no reality. It's Alfonso Andriuškevičius, Art Critic and Poet, about Žilvinas Kempinas. Šiuo menininku mes užbaigėme 25 metų parodų ciklą, o tie 25 metai prabėgo taip greitai, kad mes jų net nesuspėjome užmiršti. O būta šimtai parodų, šimtai menininkų, koncertų, nacionalinių švenčių, kurias šventė visos tada buvusios ambasados nuo karalienės gimtadienį iki ambasadų Latvių, Estų ir taip toliau. Tad tas laikrodis užvestas 91 metų vasario 17 dieną, jis tiksi ir tikėtumės, kad jis tiksės, kaip laikrodžio dūžiai vis naujom parodom, skelbdamas vis naujas, vis kitas parodas, tokias iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, iš pasaulio, kad mes norėtume jums tas parodas pristatyti, kad jums verta būtės pamatyti. Tikėkime tuo, tegul bus neprarasta atmintis, kaip tiek daug prisiminimų. Sveikinam Žilviną Kempiną. Savivaldybę atstovaujančią ponę Dalią Badauskį. Prašau, ponė. Labas vakaras visiems susirinkusiems. Gražiai Mida pristatė šitą parodą. Šį mūsų iškilųjų menininką ir man belieka Vilniaus mero Remigijaus Šimašiaus vardu pasveikinti Žilviną, sugrįžtant į Vilnių, palinkėti jam, kad tų sugrįžimų būtų daug. Ir kad mes galėtume tiesiog staptinti ir patirti kažką naujo, pajausti kažką netikėto, ypatingai dabar prieš šventės. Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų tokią progą ir turėsime. Aš manau, Žilvinai, kad tu iš tikrųjų esi, aš urbanistė, tai aš tave tikrai priskirčiau menininkų urbanistų rūšiai, nes tu priverti skirtingas formas, skirtingus daiktus, medžiagas, šviesas. Ir šešėlius žaisti, jaudinti mūsų, taip kaip mes architektai galvojame apie miestą. Dėkui tau ir visiems nuostabios gražios parodos, gražių patirčių ir naratyvo išėjant iš šios parodos.
nustebinti, matydama, kad gausybė svečių kultūros ministrą Janą Rukį. Jis puikiai žino vartus, jis puikiai žino Žilviną, jis puikiai žino žmonės, kurie čia lankosi. Gal vienam sakiniui. Labai netikėtai, žinoma, netikėtai užklydau, negalėjau praeiti pro šalį, žinodama, kad Žilvinas Kempinas šiandieną surengė savo parodą su Nidos pagalba. Aš norėjau tiesiog pasakyti, kad tai yra tokio kalibro menininkas, kuris nenustoja stebinti ne tik Lietuvą, bet ir visą pasaulį, visą meno pasaulį. Ir aš kaip žmogus mylintis šio laikinį meną visada stengiuosi aplankyti Žilvino parodas, kur aš bebūčiau. Nebūtinai Lietuvoje. Ir mūsų toks tiesioginis sąlytis, turbūt palikdama Daniją, Islandiją ir Norvegiją, dirbau su Žilvino prie vieno projekto, tai yra Žilvino instaliacijos Reikjaviko muziejuje. Deja, rezultatas jau buvo įvykęs po mano išvykimo iš Danijos, bet aš kiek girdėjau atsiliepimus Skandinavijoje, tai buvo vienas iš geriausių instaliacijų, vienas iš gražiausių darbų šiame muziejuje. Todėl aš norėčiau pirmiausia padėkoti, kad mano kadencija Skandinavijoje, kaip kultūros atašė, baigėsi tokiu gražiu rezultatu ir kad iš tikrųjų nustebinote visoje Islandiją ir visą tarptautinę publiką. Ir dar norėčiau pasveikinti jūs su eilinė stebuklinga paroda, apie kurią jau žmonės apačioje prie Rubinės kalba. Spaliūnas, žinomas advokatas, o visų negalių tai ir neišsakysim. Ačiū, diena, man iš tikrųjų per daug garbės, bet akivaizdu, kad šiandien mes matom tiek žmonių, kiek matėm paskutinį kartą Saukos parodos nacionalinėje galerijoje, tik patalpa yra gerokai mažesnė. Ir ta minė, kuri informavo ten žmonės ministrė, kad atėjo, nes sakė, kad žmonės grūdosi nuo pat apačios iki viršaus ir matyt, čia jau gal vakar laukia. Bet čia aš esu pas savo mylimiausias galerininkės, būdamas advokatas už labai atsargiai rimtus žodžius, nes nedaug dėlė dar kokiamas galerininkė, kuris stovi įsižėjęs ir mane nuskriaus. Bet šiuo atveju aš ne tik nuoširdžiai manau, kad esu pas savo mylimiausias galerininkės, bet tiesiog Vilniuje ir daugiau galerininkų vieno vietoje nėra tokių, kaip Nida, jos dvi fantastinės dukterys ir visa kita komanda, kuriame yra ne tik tai galerininkų, bet ir galerininkų. Tačiau, perinant nuo šitos fantastinės galerijos, kurioje lankausi bene 10 metų prie galerijos iškilmių kalbininko Žilvino, aš Žilvina iki šiol labai graužiuosi, kad turiu tik vieną paties darbą. Aš manau, kad ir tai sunku pasakyti, aš turiu, nes ką buvo nacionalinės dailės galerijos, iš tikrųjų, kas nematė, kviečiu pamatyti, slow motion, iš tikrųjų, man asmeniškai yra vienas nuostabiausių ir daugiausių Žilvino darbų. Ir kiekvienais metais aš po 5 kartus žiūriu Žilvino įvairiausius darbus. Mačiau dirbtuvėje, kas vyksta pas Niujorke. Mačiau Žilviną, jeigu leisiu pasakyti šitų darbų gimimą ir turėjom labai ilgų diskusijų. Bet kas mane galtinai šiandien užmušė, tai faktas, kaip aš susimoviau. Šitą galeriją aš tikrai buvau 20 kartų. Bet kada sugabėčiau pasakyti Laurai Rutkutėje, stovėdamas tam kampe, Laura, einam pro tas duris vieną kitą patalpą, o ten yra Žilvino duris, pro kurias labai sunku praeitė. Tai aš, jūs kiti, prašom, neikite pro tas duris kitą patalpą, eikite pro šitą duris kitą patalpą. Bet Žilvino darbų įtaigumas, tai man tos duris yra pasakvažiausias pavyzdys, kaip žmogus, kuris tik tai galvoja, kad Žilvino darbus jau šiek tiek pažįsti, kaip gali pilnai susimauti, save apgauti ir suprasti, kad Žilvino tu visiškai nepažįsti. Tai visus, kurie Žilvino nepažįsta, kviešiau bandyti jį pažinti, bet to pačiu suvokti, kad Žilvino pažinti yra neįmanoma. Jis tikrai šio dienos didis Lietuvos dailės. Ačiū labai. Labai ačiū visiems rinkusiems ir ačiū už gražius žodžius.
Tai pirmiausia, skubu pasveikinti Mildą su 25 metų sukaktimi. Galėjau įspūdingai skaičiai. Paskutinį kartą, kaip turėjau šią parodą, buvo 20. Pradėjom 20 metų. Dabar 25 metų. Mes per tuos metus subrendom, išskyrus turbūt gerą Mildą. Jei vis trūksta problemų, iššūkių, visokių sudėtingumų. Tai... Čia jiems trūksta. Laimiai yra vartų komanda, kurią aš tikrai noriu paminėti. Gerų žodžių. Fantastiška komanda, unikali. Nėra antrai idėjų šitoj komandai, visi vartininkai. Ir aš smūgiu iš visų jėgų visada, jie visus mano kamerų įsigamo. Nepaprastai buvo malonus jums dėkti, taip pat labai noriu padėkoti menininkui, dėliotojui, politiškai, už didžiulį indėlį šitą parodą, labai daug prisidėjo. Na kągi, man galėtų jūs visus pakviesti į parodą ir labai tikėtas, kad jums patiks ir aš dar kartą jūsų pakviesiu dabar matyti 30. Jolanta, dar žiedai. Prieš paskelbant parodos atidarymą, labai norėčiau padėkoti, nes padėkoti šiais metais yra tikrai kam. Visų šių metų, 25-mečio metų parodų globėjas, ponas Rolandas Vardinas, mūsų geras bičiulis, kuris jau ir tarė žodį. Žilvino Kirkino parodą remia Lietuvos kultūros taryba, be kurių pagalbos mes nebūtumėm galėję tinkamai pristatyti šios parodos Icon galerijoje, Jungtinėje karalystėje. Ačiū labai, dar parodą rašta iš tenais. Šią parodą taip pat remia Vilniaus miesto savivaldybė iš puoselėto skonio ar radgėrimai, kuriuos jūs paragausite netrukus. Kirpinski viešbutis, esame dėkingi Vilmai, Dagilienį, Romai, Kinkai, Lietuvos ryto ekskomisarų durui ir Taro and Ball dažams. Juos jaučiate po savo kojų. No. O visų šių parodų partneris, rėmėjas ir didis šiuolaikinio meno gerbėjas Lipen Art Foundation. Su priešakyje žygiuojančiais Vilium Kavaliauskui ir Rita Navalinskaitė. Ačiū jums labai.